tai vertinu kaip dūmų uždanga, dėl Pavilionio skandalo. Ir kada aš ėjau link durų, mane prirėmė prie stalo, polė, reiškia, laužti rankas dviese, du vyrai, jie išsiuntė moteris iš kabineto ir pradėjo naudoti smurtinius veiksmus. O kas konkrečiai atvyko, kai buvo ta fizinė jėga prieš jūsų? Konkrečiai tai buvo ir smaugimo veiksmai, ir mėginimas rankas užlaužti, išsukti, reiškia, plėšimo, rūbai buvo, reiškia, kaip sakyt, nu, suplyšo natūraliai, reiškia, dėl to, kad aš sakiau, aš dūstu, neturiu kokio po, nes aš dėjau, aš sugebėjau prieiti prie durų. Bet mane toliau su alkūne, reiškia, ir su ranka, reiškia, smaugė ir polė tenai, ir koja užmetė, ir visai bandė, reiškia, užlaužti, reiškia, rankas, reiškia, bet aš stovėjau, išsilaikiau ant kojų.